Šią savaitę 7 Kauno dienose. Aukštas, skampuotas, šviuose plaukis ir su džinsais. Dar konkrečiai nežinau, kas iš jų bus, bet tikrai bus ir bus labai gražu. Visada pirma apšilimas, o po to mankšta. Nefiltruota, necentrifuguota, natūralų. Čia meras pripylęs vandens, kad reiškia, nieks nesugebėtų jokių manifestacijų. Oi. 7 Kauno dienos sekmadienį, 11 valandą per LRT+.